Visi mes šaldytuve turime tokių produktų kaip sviestas, sūris, dešra, paštetas. Tai yra tie produktai, kuriuos jeigu mes laikome atvirus, jie apdžiūsta ir pasidaro tokie neestetiški, negražūs ir turbūt net nelabai skanus, bet jų taip pat nerekomenduojama laikyti 100% sandariai uždarius. Ir žinoma, tu per varę turi sprendimą. Sūrinės, mano rankose mažiausia sūrinė, mini sūrinė, nors jinai ir skamba mini, bet telpa ją iš tikrųjų daug. Iš pradžių parodysiu, kaip jinai atrodo, tada parodysiu, kiek telpa. Jos pagrindas yra dvipusis, viena dalis, mato, tokia įdubusi, kita dalis lygi, ant lygios dalies patogu laikyti sviestą arba kažką tai, ką jūs norite galbūt atsipjauti su kokiu neaštriu peiliu, o ant įdubusios irgi sūrį kokį nors dešrą paštetą, kad neiškristų kažkur nešant. Ir pagrindinis dalykas yra dangtelis. Dangtelėje yra integruotas filtras, kuris išleidžia per didelį drėgmės kiekį, bet neišleidžia kvapų. Tai jūsų sviestas, sūris, dešra, paštetas laikysis puikiai ir šaldytuvas neturės specifinio kvapo. Tai ypač aktualu, jeigu laikote kažkokius tai specifinius kumpelius arba kažkokius pelėsnius ar kažkokius sūrius, kurie skleidžia kvapą. Labai patogu atidengti, yra va štai tokios varankinėlės ir labai patogu netiesiai su juo serviruoti į stalą kur nors per pusryčius. Ir štai čia aš turiu porą gabaliukų sūrio po 180 gramų ir parodysiu, čia kad geriau jūs matytumėt, parodysiu, kaip telpa į šitą sūrinę. Va, įdedu vieną gabaliuką ir kitas gabaliukas ilgesnis, tai aš jį paprasčiausiai perlaužiau ir va 180 x 180, 360 gramų sūrio puikiausiai tilpo man į sūrinę ir belieka tik padėti šaldytuvą ir kai norėsiu įsitraukti ir vaišintis. Ir šiandien dar galite ją suspėti įsigyti tik už 9,90, tai yra beveik 60% nuolaida, tai iš tikrųjų sutaupote labai daug ir turite fantastišką daiktą tiek sau, tiek galbūt kažkam tai puikią dovaną. Rekomenduoju.